bus kažkas, ko aš sakai nežinosiu, taip, ne? Taip. O aš skaitau, kad aš žinosiu ir mes lažinamės iš 5 eurų. Jei kas ko, tu man duosi 5 eurus arba aš tavo, ne? Visi nervus nuramina. Ką tu? Žaisti. Kiek čia 4? Ką? Yra toksai žodis, aš nebeslėpau. Ir dabar šiandien Rokas rodys savo lifehackus, daiktus, ką jisai ten turi, o aš turiu atspėti, kam tai, kas tai yra ir kam tai yra naudojama. O jeigu 5 kartus neatspėsiu, manęs laukia štai šitie gražus. Ui, pipiriukai. Nepamirštam paspausti like ir subscribe. Kas tai? Tai yra drugelis. Tai yra vaiko žaislas. Ai, mano akis. O jeigu 5 kartus... Jisai paėmė pipirą ir patrynė dabar akis su pipiru. Ui, ir aš tą patį padariau. Ai, mano akis. Tokį irgi palėtė. Nu, su kuo? Pipiru, bet nespėjau, o tai pradėjau ir jaučiu, kad aš būčiau prisidirbus dabar. A few moments later. Mes apturėjom lengvą traumą. Rokas, pažiūrėkite į Roką, jisai sugebėjo. Pačiupinėjęs pipirą, patrinti akį. Ir aš sakau, kad taip negalima ir pati įmu ir tą patį darau. O, jėtau. Gerai, tai čia yra drugelis, čia yra žaislas vaikams. Žaislas vaikams, nu ne toks. Bet... Kam jis skirtas? Kam jisai skirtas? Jisai yra skirtas žaisti. Ne. Ar čia nebus tas jūsų... Kaip ten tas vadinasi žaislas? Kaip visi nervus nuramina. Pala, nervų nuramintas, ar čia ne koks nors tas popitas? Ne popitas? Kai kas kito, bet teisingai ne. Teisingai. Nu, čia yra dar vietas. Spaudi. Taip, spaudi, bet nuraminė stresą, taip ne popitas, bet kitaip iškodai. O kaip jis vadinasi? Visu? Aha. Šitas Simple Dimple. Tai kuo skiriasi popitas nuo Simple Dimple? Čia mažiau. Yra tokia. Ir jie didesnė. Vienas nulis. Nu tai va ši čia jau popitas. Taip. Kodėl aš žinau, mes turim video, nes Rokui pirkom popitą. Rokas, nupirk man popitą. Katinas, žaislas. Čia yra žaisliukas? Ne. To prasme, ne. Ne, čia ne žaislas. Čia ne žaislas. Čia taip pat nuraminti stresą. Tau gal reikia nuraminti stresą? Čia kažkas minkšto, va taip va daryti reikia, va taip va. Taip, bet pavadinimą pasakyti. Nėra pavadinimo. Antistresas. Yra. Antistresas? Taip, kažkaip. No stress? No kas? Jei pasiduodi, tai saky. Saky, pasiduodi. Skryš. Kokie pavadinimai nesąmoningi? Ką reiškia squish? Spaustis visio. Tai čia koks nors gniuštukas tegul būna lietuviškai. Viskas, kas squish, bus dabar gniuštukas. Gerai. Eikit sau. Kas čia yra? Mėlynas ledas, guminis. Irgi squish. Ne, stresai. Kiek pas jūs vaikai vargšeliai streso, jūs nedirbo tiek, kiek mes dirbam. Aš žinot, aš mielai pasikeišiu, aš visus atiduodu daiktus. Visi mūsų daiktai susijęs su darbu. Jūsų visi daiktai susijęs su poilsiu ir su nervais. Antistresas. Man viskas antistresas. Pasiduodu. Slaimas. Taigi mes darėm slaimą. Tai čia slaimas. Oh my god, kaip aš slaimą galiu net pažinti. Tai kiek jau 4? Neda. 1, 2, 3. 3. Gerai, toliau. Gerai, čia yra 3D akiniai. Nes tu atsitui. Taip, 3D akiniai. Arba vieras. O tu nori pasakyti, tu žinai, kas čia? Taip. Iš kur tu žinai, kas čia? Nu, yra žaidimai.
čia yra minkštas, baisus žaislas. Tai. Kuris iš kokio nors baisaus internetinio žaidimo. Nors raidė vieną pasakyti. Jūsiškai tik žinau, kaip tas raidė. Antra kokia raidė? Haris Poter. Ha. Ha. Hanakukis. Trečia raidė. Ne, trečias nesakysiu. Nu pasakyk, aš vis tiek nežinau. Da. Haga. Hagi vagi. Ha? Yra toksai žodis. Aš nebeatsimenu. Aš nežinau. Gal jiems tai yra toksai žodis? Oh my god. Ką, kaip tu sugalvoji? Nežinau, aš norėjau sakyti hugi mugi, bet tu sakėjai hagi vagi. Ha? Tai hagi vagi. Čia aš žinau. Aš žinau, bet aš nežinau PlayStation'as arba Xbox'as. Ir mes svarbiausia Rokui pirko. Palaukit. Pirmiausia buvo, ar jie skiriasi, Rokai, ar jie skiriasi, gali būti plokščias ir gali būti status? Ir čia dvi skirtingos firmos? Ar toj pačioj firmai gali būti plokščias ir status? Nu, jaučiu, kad meluoju. Žiūrėkit, pirmiausia pas jį buvo toks va, daiktas, mes kišdavom va taip va, šitus. Ir ten buvo... Nu galvok, reikia! PlayStation'as. Po to nupirkom aukštą daiktą ir ten skaitėsi Xbox'as. Jeigu aukštas, tai Xbox'as gali būti? Xbox'as? Yeah! Ačiū Dievai! Čia tikrai žinos. Tai ir čia status? O čia bus greičiausia PlayStation'as, ane? Taip, taip, taip. Gerai. Nors kažkiek aš... O, dabar tikrai nežinosiu. Žinosiu. Kas? Pas tave toks yra. Nu, kompaktas. Žaidimui? Nu. Nu, internetiniam žaidimui? Nu, tiesiog. Va, viskas. Nu. Sekam. Nu. O, kaip tai? Gėlytės iš Lego sudėtos. Ką? Zlata! Lego gėly. O ką, atspėjau? Taip. Kai dvi yra kokios dalykos sunkio, du dalykai yra sunkia, kurį aš tai žinau ir vis. Ką čia, čia kompas? Nu, čia tai kompas. Čia tai kompas. Taip, čia kompas. Tai sunkiai. Kus čia? Lengviausia pasaulyje dalykas. Lengviausia pasaulyje dalykas. Nu, nes laima. Nu, aš kaką uždėtusiu. Pasiduodi? Vaza. Pasiduodi? Lempa. Pasiduodi? Nu. Džibėjau kolonėlį. Eik, tu kokia graži. Aš tokios noriu. Kiek jau čia keturi? Penki! Ką? Aš noriu tokios kolonėlės, kodėl jinai man su... Aš galvau, kad čia ta lempa, kuri burbuliuoja. Aš taip tyčia valgau. Dega liežuvis. Buvo aštru. Dabar supratau, kad įžiūrėjau. Kas čia? Čia? Čia arba? Kaip jis vadinasi, palauk? Nu, tau pasakyt? Kaip? Čia ne šitas, ne pultas žaidimai. Čia, nu, ne joystickas tas. Joystickas vadinasi. O čia kas yra? Tokį turi? O tu tokio Rokui norėtum? Ar norėtum tokio? Jei, turėčiau kai kokio žaidimo. Tai gal nuperkam tą jį? Žaidimą, bet jį nekirpirs vienoje 90 eurų. O kas čia per žaidimas? Fly Simulate. Tai, o ir jam reikalinga šitas? Tai čia koks nors simulatoris? Gerai, gerai, atspėjai, čia joystickas specialiai dėl lėktuvo. Ačiū! Matote, kaip galima gražiai išvysti informaciją. Visi tik sakyk, kad joystickas, tai va. Kaip galima, o, nu, kas nežino, kad čia yra žaidimų kėdė, kurios Rokas visai norėtų. Kas čia? Man patinka žiūrėti dabar. PG? Kas čia? Čia jaučiu kaip mūsų tas, kas čia? Tai yra mano kompiuterio viduje. Nu, tai čia kažkas, tai yra kompiuterio viduje. O kaip vadinasi? Detalė kompiuterio viduje.
Atmintis vidinė. Ne? Reguliatorius. Reduktorius. Reducer. Pasiduodi? Nu. RAM? RAM. Arba, arba operatyvinė pamintis. Operatyvi atmintis. Vat man tokios bet reikėtų nepilnai. Mano galvoje. Nepilnai atskaitai. Okei. Okay. Nu čia zota, nu čia. Čia man atrodo, nėra žmogaus, kuris nežino, kas tai būtų. Tai yra ausi. Ne, neteisingai. Ne. Ne. Ko ne? Aš jau beveik patikėjau. Gerai, gerai, gerai. Čia aš galvojau, kad yra kaip džibėlį kolonėlė, o tai pas jūs dabar džibėlį kolonėlės kažko. O kokį reklamą? Užtušuokim žodį džibėlį. Kolonėlė, kad nebūtų reklamos, ane? Čia bus kokia nors elektroninė lempa, kuri burbuliuoja į viršų ir į apačią. Ne taip vadinasi. Ką kai nazvait? Kaip vadinasi? Žibint. Ne, o jinai turi pavadinimą? Ir tu žinai tą pavadinimą? Taip. Iš kokios raidės? L. Lempa, sakau lempa. O antra? E? A? Не говори. И? Ничего не говори. Ты еще люминатор. Я ей посыпала всякие. Андра выйдет. Не. Ле и не. Не. Не посыпался. Проел 2000 волонгу. Не посыпался. 4 hours later. Ле. Ну, Андра, посыпался. Не. Ну, шестик не цвет. Ну, не. Не посыпался. Лава лампа. Ja. Net jei būtum pasakius A, aš sakyčiau la ir nežinočiau ką. Tikrai žinau. Lava lempa, okei. Okay. Ačiū tėvai, man nebereikės valgyti pipiro, nes aš žinau, kad tai yra bitkoinai. Taip? Čia tau paskutinės liko ir tu dar vieną pipiro valgysi. Ne. Taip. Tu sakai, kad aš nežinosiu? Taip. Lažinamės, kad žinosiu. Davai. Gerai, iš ko? Iš 5 eurų. Iš 5 eurų? Gerai. Bus kažkas, ko aš sakai nežinosiu, taip, ne? Taip. O aš skaitau, kad aš žinosiu ir mes lažinamės iš 5 eurų. Jei kas ko, tu man duosi 5 eurus arba aš tavo, ne? Uh-huh. Tu man duosi 5 eurus. Gerai. Gerai. Lažinamės, kad tu man duosi 5 eurus. Gerai, gerai. Kažkas tokio, sakė, bus paskutinis klausimas, kurio aš tikrai, tikrai nežinosiu. Ir mes su Roku susilažinom. Jei aš nežinau, duodu jam 5 eurus. Jei aš žinau, jisai man duoda iš savo kišenpinigių 5 eurus. Ką aš turiu žinoti? Čia daug bežionių. Viskas Rokai 5 eurus duoda. Ne, čia yra 1, 2, 3. Čia yra 6 bežionės. Duok 5 eurus. Davai. Davai, davai. 6 bežionės. Taip vadinasi. 6 beždžionėlės. Taip, va, vadinasi. Beždžionių šešetukas. Ne, pasiduodi. Ne. Nu tai galvok, palauksiu. One eternity later. Čia yra žaidimas? Ne. Čia yra plakatas? Niek neskis. Čia yra... Ničio negaurim, prasus. YouTube kanalas? O gal geriau žinai, kad aš neatspėjau, bet valgau pipirą? Ne. A, 5 eurai geriau? Mes sulažiname. Gerai. Čia yra bežionių manki danki. Čia yra švinki švanki. Mankiai dimpl. Taip. Yeah. Kas čia? Nu pasakyti. Ta. Tai man kai dirbtų? Ne. Oh my god, vaikai pagėti. Nu tai pasibadė. NFT. Viena tokia, va tokia gali kainuoti 100 tūkstančių eurų. Va tokia viena. Kas tai yra? Sap. Viena koks. Čia yra žaislas? Ne. Čia yra daiktas? Компьютер, ну специалус такой деликас. Это что-то вроде биткоина, только в виде картин. Реальные деньги. Сако, че ира, как биткоин. Че ира павицюкас, кури портуода
Pavyzdžiui, vieną galiu 100 000. Už 1 000 000 yra problema. Razinai kartinkė. Žinot ką, aš labai gailiuosi, kad ne aš sugalvojau nupiešti beždžionę ir parduoti už 100 000. Rokai, davai darom versą. Vieną yra man ros pardavę už 100 000. Bet jis labai sunku. Jūs įsivaizduojate, koks protingas žmogus sugalvoja šitą verslą, neprotingi tai perka. 5 eurai tavo. Oh my god, kokia nesąmonė. Ir da, o pipiras? Pipiras laukia dar. Arba pipiras, arba 5 eurai. Tas ir tas. Gerai. Bet tos ir tas vis tiek. Ne, tai pipiras gerai. Aš tau, aš tau pervedu 5 eurai. Pauskit, like ir subscribe. Ir aplamai norim paprašyti, please, spauskite subscribe, nauji sėkėjai, jeigu jūs matot, kad dar nesusubscribinat, paspauskite mums subscribe, matot, kaip mes prašom ir meditavim. Ar ne? Kad galėtumėt sėkti, o mes jums kursime dar daugiau video. O dabar, ate, ate. Have a blast, got the drinks pouring. Take a risk like it's a short thing. Going in, yeah, I'm going all in. Getting food out, yeah, you can bring a friend. Dive right in, baby.